Į kompaktiškų miesto visureigių segmentą Opel įžengė tik 2012 metų pabaigoje su štai šiuo pirmos kartos Moka modeliu. Iš esmės tai aukštesnė prošvaisa turintis nedidelis miesto automobilis arba tiesiog Opel Corsa su šiek tiek nuotykiam pasiruošusiu charakteriu bei didesnės išmeros batais. Opel pastebėjo, kad žmonės eina iš proto dėl visko, kas turi padidintą prošvaisą arba yra vadinama crossoveriais arba miesto visureigiais. Todėl natūralu, kad šis modelis atsirado Opel gamoje. Skaičiuojama, kad iki 2016 metų šių automobilių užsakymų skaičius perkopė 500 000. Tai natūraliai prisidėjo prie Opel plėtros vystymo. Opel iš tiesų pasistengė su šio automobilio dizainu, nors ir priekyje matome kai kuriuos kituose šios markės modeliuose matytus elementus, galbūt žibintai jums primins insignija, bei taip pat būsite matęs šias groteles, tačiau galima pagirti vokiečius už dizainą. Iš esmės šis automobilis atrodo tvarkingai suderintas. Tačiau reikia nepamiršti vieno svarbaus fakto – tai nėra rimtas bekelės automobilis. Net ir tie modeliai, kurie turi visų varančiųjų ratų sistemą, iš tikrųjų yra varomi priekinės ašies, o tik šiai prasisukus aktyvuojami galiniai ratai. Tad rimtoje bekelėje su pirmos kartos Moka iš tikrųjų galima rimtai prisižaisti. Automobilio viduje, kaip ir išorėje, pastebimas tvarkingai suderintos detalės. Visa tai atrodo iš tikrųjų visai skoninga, tačiau įsižiūrėję arba padarę taip, pastebėsite čia Opel vizitinę kortelę. Tai yra pigias, nebrangias medžiagas. Ta surinkimo kokybė nors ir yra vidutiniška, tačiau medžiagos yra pačios pigiausios. Įsitaisyti šio automobilio priekyje yra paprasta, patogu, turime plačiai reguliuojamą vairą, taip pat ir plačiai reguliuojamas sėdinės, kurios anot kai kurių vairuotojų nevargina ir po 1000 km. Sėdinės aukštį galime pasikelti paprastai, o norint pasitaisyti atlošą, reikėtų pirmą prisisegti. Aš negaliu pasiekti atlošo rankenėlės neprisisegę saugos diržo, man trukdo saugos diržas. Tai vat toks paprastas dalykas, kuris iš tikrųjų gadina bendrą įspūdį. Susidaro įspūdis, kad tai yra pakankamai erdvus automobilis, tad pažiūrėkime, ar jisai praktiškas. Štai šioje daiktadėžėje telpa mažas vandens buteliukas, kurį galite lengvai įsidėti į štai šią pagrindinę daiktadėžę. Čia taip pat tilps ir didelis butelis. Mažą vandens buteliuką galite įsidėti ir į štai šiuos du puodelių laikiklius, bei į durų kišenę. Durų kišenė taip pat yra pakankamai didelė. Jeigu norite kažkur pasidėti savo mobilų telefoną bei piniginę, puikiausiai tam tiks štai ši daiktadėžė, kuri atsidaro. Savo piniginę galite pasidėti į šią vietą ir tai yra gerokai patogesnė vieta, negu papildoma štai ši kišenėlė. Čia įsidėjus piniginę bei uždarius, kartais atidarius tą piniginę užstringa ir pasiimti ją būna sunku. Pats automobilis pagal patogumą neprilyksta kai kuriems savo konkurentam, netgi ne visi modeliai gavo porankius, tad ilgesniai kelioniai pavargs jūsų ranka. Kitas įdomus dalykas šiame automobilyje yra štai šie du mygtukai. Tai yra pavara aukštyn, pavara žemyn. Pirmą kartą matau tokį sprendimą, kada mygtukai yra ne ant vairo, kada jungiami ne pavarų svirtimi, o mygtukais esančiais ant pavarų svirties. Įlipti į automobilio galą nebus sunku net ir vyresniems žmonėms. Iš tikrųjų, žingsniukas yra neaukštas, durys atsidaro plačiai, atsisėsti. Turime vidutiniškai vietos, keliams jos galėtų būti truputį daugiau, tačiau galvai yra tikrai nemažai vietos. Tiesa, ilgesnėje kelionėje šio automobilio gale nesinorėtų važiuoti, nes sėdinė nėra komfortiška, kelių aš negaliu ištiesti. Man remiasi štai ši vieta, nors ir sėdynė yra ganėtinai aukštai ir pėdų nespaudžia, tačiau čia taip pat nėra ir porankio. Pakalbėkime apie Moka bagažinę. Visų pirma, dizainas. Keista matyti rankeną štai šioje vietoje, kai esame įpratę bagažinę traukti ir atidaryti už čia. Tačiau patogiau yra iš tiesų taip, kaip nusprendė Opel. Atidarom bagažinę. Turime ganėtinai aukštą slenkstuką, todėl norėdami pakrauti tikrai sunkius krovinius, turėsite juos aukštai iškelti ir tik tada įdėti bei įstumti. Talpos atžvilgių Moka bagažinė yra vidutiniška pagal talpumą, o štai čia yra dviejų lygių grindis.
Jeigu ieškote kuo naujesnio miesto crossoverio už kuo mažiau pinigų, pagalvokite apie pirmos kartos Opel Moka. Tai yra patogus, tikrai ne pats geriausias savo klasės automobilis, tačiau reikia atsižvelgti į patrauklę jo kainą. Kalbant apie benzininius variklius su turbinomis, na, čia truputį daugiau bėdų būna, nes yra papildomas agregatas turbina, ta turbina būna kartais nuvargsta ir sugenda, reikėtų ją pasitikrinti, o pats variklis nėra kažko labai blogas. Taip pat yra varikliai 1,4 su gamyklinėm dujom. Kalbant apie gamyklinės dujas, yra ir pliusų ir minusų. Yra patirčių ir yra kalbų, kad šie varikliai nėra labai patikimi, todėl kad dujos vis tiek gadina variklį ir joje laiko kažkur, na, apie 150-200 tūkstančių ir gali prasidėti bėdos. Kalbant apie dizelinius variklius, tai reikėtų išskirti, kad kietųjų dalelių filtras, DPF-as kemšasi pakankamai dažnai važinėjant miesto režimu. Standartinės dizelinių problemos galimos su purkštukais, su sankabom, smagračiais. 1,7 litro varikliams pasitaiko bėdos su kuro siurblių vaštuvėliais. Pradeda pulsuoti variklis ir tuos vaštuvėlius reikia keisti, jie nėra pigus ir ta bėda pasitaiko pakankamai dažnai. Kuro sistema nėra aukščiausio lygio. Stabdžių sistema taip pat yra paprasta, priekyje standartiškai, kaip ir visuose automobiliuose, o galiniuose ratuose jau dažniausiai stabdo su elektriniu rankiniu. Na, jį reikėtų atsargiai remontuoti, atsargiai prižiūrėti ir reikėtų prižiūrėti, nes atsitikus bėdai remontas yra pakankamai brangus, nes elektrinė dalis tiek pačių suportų, tiek tas yra brangus dalykas. Prieš perkant tikrai reikėtų pasitikrinti autorizuotam servise, svarbiausia, kad nebūtų nuotėkio iš greičių dėžės, dažniausiai pasitaiko iš alkūninio rebokšlio. Na, tada teka lyva iš greičių dėžės automatinės. Savaime skverbiasi per įvairius rebokšlius, todėl alyvos nuotėkis nėra gerai šiam automobiliui, mėgsta, kad būtų alyva iki normos, nes vėliau atsiranda didelės problemos. Apie mechaninės greičių dėžės pasitaiko gedimų dažniausiai su 1,4 litro benzininiais varikliais su turbinom. Dėžės pačios veikia, tačiau išdyla guoliai, pradeda ūžti ir kelia didelius triukšmus. Reikia remontuoti, remontas nėra pigus. Opelis šitoj vietoj kažkur pataupė ir kažko nepadarė iki galo. Jeigu norite peržiūrėti daugiau naudotų automobilių apžvalgų, būtinai užsukite į autoplus.lt YouTube kanalą ir jį prenumeruokite. Taip pat nepamirškite sekti mūsų ir Instagrame.